Labas vakaras, su Saulėlydžiu prasideda ir dviračio žinios. Nu kągi, Mauzeriukas, sveiki, aišku, visi. Nu ką padarysi, mitingas prie Seimo davė visiškai priešingų rezultatų. Kokių rezultatų? Rezultatų priešingų negu tikėtasi. O ką turim dabar? Mitinguotojai reikalavo nuversti, nustatydinti konservatorius ir liberastus. A kas gavosi, kad byra pačių žaliųjų valstiečių frakcija? Nu taip, Lukas Savickas išeina iš frakcijos. Rūta Miliūtė nebenori sėdėti su riaušių gynėjais prie vieno stalo. Skvernelis taip jau drąsiau kažkaip tai apie naują frakciją pradeda kalbėti. Na, žiūrėjau, jūs pastebėt dėsningumą. Lukas Savickas, Rūta Miliūtė, Tomas Tomilinas, Virginijus Sinkevičius. Visi jauno koko amžiaus politikai. Puikus pastebėjimas. Ir visus tos jaunus žmonės atstumė Karbauskis ir jo politika. Valstietijoje lieka tik vyresnio amžiaus politikai, kas natūraliai priartina partijos pabaigą. Nu, bet dar biški liko jaunimo pas Karbauskį partijoje. Giedrius Surplys, pavyzdžiui, pačiam jėgų žydėjime. Ar pats jau sako, kad jis irgi jau jiems ir nubėgs taiga nuo jo ten. Šitas gal nepabėgs. Matot, Giedrius Surplys yra tokia hipsterinė Širinskienės versija. O jokia Širinskienės versija nuo Karbauskio nepabėgs. Tada dar yra buvęs aplinkos apsaugos ministras Kęstutis Mažeika. Jis jaunas irgi. Bet senas medžiotojas, kas iš principo sugadina visą jaunatvišką vaibą. Tai valstiečių žaliųjų frakcija skils ne pagal vertybės, o pagal amžių. Ramūnų jau turėtų būti neramų. Kai visas jaunimas išeis, nu tai kas kompa frakcijoje patvarkys, kai pareis, kai pastriks? Jo. A visoms amžiaus grupėms subalansuotoj laidoj šiandien žiūrėkit. Ja. A, į susitikimus su žmonėmis prezidentas Nausėda nuo šiol eis tik su šalmu. Neįveikę Seimo sienų, kitą kartą riaušininkai puls nacionalinę Mažvydo biblioteką. Nes šalia. Šalies savivaldybės skuba steigti pabėgėlių stovyklas ir konkuruoti dėl migrantų krepšelių. Mazeria, ar jau sustiprinta apsauga prie valdžios institucijų? O kam jie stiprinti? Kaip tai kam? Tai jau dvi dienos praėjo. Ką tai reiškia? Reiškia, riaušininkai jau palsėja, atsipūtė, pasistiprinė ir jau vėl gali riaušinti. Nu jo, šiaip Seimo pastatas atsilaikė, vyriausybė saugoma, nu o dėl prezidentūros biški neramu. Taip, aš jau darbe turiu su savimi, tai perduosiu, viskas bus gerai. Taip, jūs galite manimi pasitikėti tamsta mokytoje. Viskas bus gerai. Mhm. Jūsų ekscelencija? O, sveikas, Poviliuk. Bet tai akciją darom? Būna lygiai pavasarį? Poviliuk, jokios čia akcijos nėra. Užsidėjau kaukę nuo erkių, kad suprastum, ir surinkinėjau prezidentūros prieigose akmenis ir štai butelius. Kad jeigu protestuotojai nuspręstų čia paprotestuoti šito aikštėj, jiems po ranka niekada nebūtų nei akmens, nei butelio. Nesijaudinkit, prezidente, ten savi žmonės, gal net mūsų rinkėjai. Poviliuk, jeigu tie žmonės ką nors ir renka, tai tik administracinės baudas. Jie yra nerinkėjai. Jie yra mėtytojai. Ai, nu nekreipkit dėmesio, kaip nekreipės iki šiol. Nors tiesą sakant, Facebook'e buvo ten pasirodė tokių jokelių su klausimu, o kur prezidentas? Poviliuk, taigi aš buvau užsiėmęs. Dirbau. Su Diana iki pat paryčių rinkom akmenis aplink mūsų namus. Pat žinai, mano namas yra stiklinis. Jeigu riaušininkai ten ateis ir ras akmenų, tai neturėsiu kur gyvent, bet akmenų neberas. Visus surinkom. Dar tik obolius liko surinkti. Nu ir trešnės. Na taip, tiesą sakant, iš tikrųjų yra laikas tos akmenis mėtyti ir yra laikas tos akmenis rinkti. Nors tiesą sakant, šitos riaušės, tai, alio, prezidente, man atrodo, kad yra daugiau akmuo į vyriausybės daržą. Gerai, kad tik į daržą. Bet mėtė juk į policininkus, Poviliuk. Net Skvernelį užtrigerino tie protestuotojai. Taip. A, kad jau pradėjom kalbėti. Turiu jums kai ką perduoti. Kas čia? Įspėjimas? Grasinimas? Ultimatumas? Parašai. Kokie parašai? Nu, protestuotojų, imkit, nebijokit. Visas lapas, vieni parašai? Taip, prašė perduoti. Aš pažadėjau, kad pakelsiu, tai yra perduosiu. O pats giminėjote, kad norite kalbėtis su visais. Kalbėtis, o ne keistis laiškeliais.
Ir iš viso kas čia? Vien tik tai parašai ir jokio teksto. Atrodo, kad lapas buvo gulėjo šitoj kanceliarijos parduotuviai ir ant jo buvo bandomi skirtingi parkeriai. Na, aš pažadėjau perduoti tik tai parašus. Na, o kodėl šities žmonės pasirašo? Visai pamiršau, iš tikrųjų, jie reikalauja iš ankstinių rinkimų. Ką? Jau? Bet tai, kad aš tik savo pirmąją kadenciją teipusėjau. Kodėl jie nori mane jau iškart iš anksto išrinkti naujajai? Ne, jie reikalauja iš ankstinių Seimo rinkimų. Va tai tau. Tai tegu keliauja prie Seimo. Tai jau buvo. Buvo, visą antradienį buvo, visą dieną sėdėjo tenai, stovėjo, šaukė, tada naktį buvo, šaukė Seimą lauk, bet iš tikrųjų pagal konstituciją tik prezidentas gali paleisti Seimą. Ne, Poviliuk, Seimo jau aš tai tikrai nepaleisiu, būk ramus. Net akmens į Seimą nepaleisiu. Kas čia bus? Seimas įsivaikščios, o aš vienas turėsiu valdyti valstybę? Ne, Poviliuk, eik jiems ir pasakyk. Seimo aš nepaleisiu, net įsutau. Prezidente, man eiti į Seimą? Aišku tau, Poviliuk. Bet tai jeigu aš nueisiu į Seimą ir pasakysiu, kad Seimą mes nepaleidžiam, tai yra jūs nepaleidžiat, tai man iš nosies kraujo paleis. Nu, ko tu čia bijai? Bailys. Taigi tas celofanas protestuotojų vadas, tavo draugas. Ne toks jau ir draugas. Tiesiog labiau pažįstamas. Celofano tai aš nebijau, bet... Jis mažiukas, bet ten kiti tokie dvimetriniai, tokie gibonai, tai palaikys mane kokiu maldeikiu, tai tada paversi maltinuką. Nepažins tavęs. jie puola viską, vat, kas tik tai su švarku arba su filmavimo kamera. Bet to jie pažįsta tai gal tik tai kokius tris politikus iš veidų. Uspaskichą, Gražulį ir Uspaskichą iš tų laikų, kai dar buvo su ūsais. Poviliuk. Bet taigi aš pats turbūt paskatinau minę, kai sakiau, kad neskaitau tradicinės žiniasklaidos. Kai sakiau, kad žmonės gali reikšti savo nuomonę garsiai. Kai tarkavau ministrus, reikia, nereikia. Prezidente, nu jūs taip nekaltinkite dėl visko savęs. Savęs aš ir nekaltinu, Poviliuk. Aš kaltinu tave. Tu gesti mano patarėjas. Ir visai nepatarei, kaip man elgtis. Bet prezidente, tai bet viskas tvarkoje. Dabar vat, policija rūpinasi, gaudo visus riaušininkus ir tikrai jau dabar niekas nedrįs rinktis prie prezidentūros. Tikrai? Žinoma. Prezidente, slėpkitės. Kas? Ten yra tokia mokytoja, Astra. Tai žinokit, kur jinai pasirodo, ten eina vieni nemalonumai. Nepamatė? Ne, galite išlysti. Apsipažinau. Viskas, Poviliuk, einu. Šiandien dirbsi iš mašinos. Iš mašinos? O tai kur važiuojam? Niekur nevažiuojam, Poviliuk. Automobilis šarvuotas, saugesnės vietos nerasi. Čiup. Taip. Ranka. O, taip. Prašau. Na, žinai. Tu mano peliuk. Draugas mano ilgametė bežionė. Na, sakykit, ką norėjot pasakyti. Turėjau pakalbėti ką nors ne apie riaušės, nu ką nors pozityvaus. Pozityvaus, nu kas čia galėtų Vilniaus, Mero, aistros architektūrą. Oi, ne, žinokit, Mauzerį, kai Širinskį, oi, Sūrskienį, perskaitė apie Šimašiaus visą tą Šimašiną, tai visą savo fem fatal pykti ant mane išlėjo. Gerai. Nu, gal ir negerai, bet gerai. Nu, tai paieškom tada kitos temos, kuri būtų be pykčio. Tema yra. Ar žinote, kad gerovės valstybė yra ne mitas, ne siekimybė, o realiai gamtoje egzistuojantis reiškinys? Konkretizuokit. Konkretizuoju. Italija. Italija. Valstybė Penino Paskaskalyje. Roma sostinė. 60 milijonų žmonių gyvena. Nu, kažką painioja, ten tikrai neteka pieno upės su Bankucheno krantais. Ekonomika buksuoja. Venecija skęsta, prie Komo ežero purvo nuošliaužos baisiausios. Statistiniai faktai ant stalo. Italijoje kas trečias jaunuolis niekur nedirba ir niekur nesimokina. Tai blogai?
Nu tai gerai, bet vis tiek išgyvena, nes vis, nu, vis tiek išgyvena. Reiškia, gerovė egzistuoja, nei dirbti, nei mokintis reikia. A Lietuvoj kaip? A Lietuvoj kas šeštas jaunolis niekur nedirba ir nesimokina. Paprastu matematiniu veiksmu mes galim iškalkuliavoti, kad Lietuvoj žmonės gyvena dvigubai blogiau negu Italijoje. Bet palaukit, tokia jaunimo bedarbystė ir bemokslystė yra tiesioginis kelias į tiesioginės riaušės? Ašgi prašiau vengti riaušių temas. Atsiprašau tada. Nu, Italijoje riaušės negresė, nes ten gerovės valstybė. Nu, atleiskit, bet ne. Nu, kas laimėjo šiemet Euroviziją? Italija. Kas šiemet laimėjo futbolą Euro čempionatą? Italija. Ir kodėl taip atsitiko? Ogi todėl, kad kas trečias Italijos jaunolis neturi lenkti nugaros darbę ar nuotoliniu būdu ir ten mokintis ir turi labai daug laiko žaisti futbolą arba dainuoti. Visą dieną. Nu, bet tai pirmą kartą girdžiu, kad nedarbas yra toks kelias į gerovę. Tai nėra kelias į gerovę, tai yra pati gerovė. Nedirbi, nereikia anksti ryte keltis į paskaitas, kiekvieną dieną yra kaip šeštadienis, ar nenorėtume žinoti. Nu, bet leiskit paklausti, o kur gyventi, kaip susimokėti komunalinius, galų gale ką valgyti? Mauzerijas. Italai šito vietoje turi patį geriausią išradimą pasaulyje. Kokį? Mama. Italija gyvena pas mamą iki pat to momento, kol apsigyvena pas žmoną, kuri eventualiai taip pat po to tampa mama. Tai štai kur gerovės valstybės pamatas, mamos? Nu va, mama mija, o aš kaip durnelis, sulaukęs 18 metų, išbėgau į pasaulyje iš mamos urvelių gyventi. Nors kai laimė buvo būtent tame urvelyje. Tylėkit, jūs neturit ką pasakyti. Sūrski, už vakar protestuotojai apkūlė ne tik policininkus, bet ir žurnalistus. Gera naujiena. Kas čia gero, čia pasikesinimas į laisvą žodį? Gera ta, kad pakol kūlė žurnalistus, nelindo prie kitų profesijų žmonių. Pavyzdžiui, prie bibliotekininkų. O dieve, kaip mane jauku, kaip mane jauku, kaip aš čia nenoriu. Čiagi už vakar apdaužė žurnalistus ir vėliavų kotais ir apstumdė, bet... Nu, okay. A, operator tiesa, jeigu ką, saugai kamerą ne mane, nes kamera nedrausta. Gerai, pradėkim. Sveiki, vis netyla kalbos apie smurtinį mitingą ir taikias riaušės už vakar vykusias prie Seimo. Todėl aš paprašiau apie tai pakalbėti Martino Mažvydos bibliotekininkė Martina, nes jūs esate mačiusi labai daug visokių ir demonstracijų ir mitingų prie Seimo. Kuogi šis buvo ypatingas? Sveiki. Šią savaitę mitingas buvo nuobodus, žinoma, išskyrus vakarinę dalį. Jūs ką jokaujat? Na, nebuvo normalaus koncerto, o kalbos buvo reto banalumo ir kvailumo. Tų kalbų to labiau niekas nesiklausė, visi tik triukšmavo ir baubė. Nu, bet buvo kartuvės, inscenizuotas žydų getas. Jo, rekvizitas neblogas, bet spektaklis nevykęs, kažkaip trūko kulminacijos. 5 valandą isteriška tetulė į mikrofoną pasakė, kad viskas baigėm ir pabėgo. Atsimenu, prieš keletą metų buvo Tapino organizuotas piketas. Buvo šalta, bet kažkaip smagu. Jurgis Didžiulis koncertavo su balalaika. Tai šis mitingas nepaliko įspūdžio? Šio kitokį paliko. Ateiti į darbą bibliotekoje nebuvo lengva. Jau nuo ryto čia ant laiptų būriavusių skiepų priešininkai teko pro juos grūstis. Patikėkite. Na, nejauku eiti pro minę neskiepytų ir rėkiančių žmonių. Iš pradžių aš buvau su kauke, bet jie taip piktai mane žiūrėjo, kad kaukę nusiemiau ir apsimečiau, kad aš esu viena iš jų. Bet į biblioteką vis tik patekote? Taip, bet pietų nejau, nes ant scenos tuo metu rėkavo toks Lobotomas. Lobovas jo pavardė. Aš turėjau omeninę pavardę. Tai grūstis per minę pabijojau. Likau bibliotekoje laukti vakaro. Kai atėjo vakaras, likau nakties laukti, nes už lango skraidė buteliai, akmenys ir keiksmažodžiai. Butelį ir akmenys tai nieko, bet keiksmažodžių aš negaliu pakęsti. Nes aš bibliotekininkė, kalbos žmogus. O sakykit, ar protestuotojai trukdė darbui? O ne, protestuotojai bijo eiti į biblioteką, todėl ir nėjo. Nesuprantu, ko čia bijot.
Taigi čia knygos. Ai, buvo atėjęs vienas vyriškis, prisistatė kaip knygnešys, turėjo rankose celofaninį maišelį, maniau pasims knygas. Bet ne, jisai pasiprašė tik į tualetą. Vilniaus savivaldybė jau atšaukė visus leidimus išduotus kitiems protestams ar demonstracijoms ir netgi dėl tų likusių žada pasikonsultuoti su policija. Dar galėtų pasikonsultuoti su Mažvydo biblioteka. Atsimenu, kai 2009-aisiais vyko riaušės, tai čia šaudė petardom. Baisu, kad petarda neįlėktų į biblioteką. Taigi čia knygos. Viskas tuoj sudegtų. Todėl paprašyčiau riaušininkų, kad riaušės rengtų tik žiemą. Kodėl būtent žiemą? Žiemą pas mus uždaryti langai, todėl mažesnė tikimybė, kad petarda įskris į vidų. Aha, supratau. O sakykit, jūs esat mačiusi begalės labai daug įvairiausių mitingų. Tai kas jums labiausiai įsiminė? Labiausiai įsiminė, kai akis į akį susidūrėjau su Arvydu Juozaičiu. Įsivaizduokit, einu į biblioteką, skubu, o ant laiptų stovi Juozaitis. Bandau apeiti. Žiūriu, rankoje plyta. Išsigandau, bandau pro kitą pusę peiti. Kitoj rankoje plyta. Aha, manau plėšikas. Aš nepažinau, kad filosofas. Žino, toks pasportavęs vyriškis stovi. Taip kojas iš baimės pakirto, kad nei rėkt, nei bėgt. Bet tas Juozaitis su tom savo plytom nuėjo ir pradėjo kalbą sakyti. Tada aš ir supratau, kad man nebuvo kilusi jokia fizinė grėsmė, tik egzistencinė. Bet už vakar irgi kalbą sakė filosofija Nida Vasiliauskaitė. Bet nieko gero nepasakė, kad filosofas gerai skambėtų, turi turėti rankoje arba plytą, arba knygą. Bet aišku, už plytas mitingė dabar policija baudas išrašinėja. O knygų, kaip aš jau sakiau, daugumą vakar susirinkusi jų bijo. O sakykit, koks buvo baisiausias momentas iš visų mitingų, kiek jums teko stebėti per bibliotekos langą? Iš visų. Ai, kai Juršėnui akinius sudaužė. Buvo taip graudu ir taip liūdna. Juršėno gaila. Akinių? Žinot, geri akiniai vėžlio kiauto imitacijos rimeliais. O va gražiausi atsiminimai tai yra 91-ųjų sausio, kai čia žmonės saugojo aukščiausią tarybą. Išeini? Arbata, sumuštiniai, vienybė. Oi, biblioteko ant laiptų koncertas buvo, artistus į vidų įleido. O kai darėm remontą, prieš keletą metų, vienam kartotekos stalčiuke darbininkai net pusę butelio konjako rado. Na kągi, Martyna, jums labai labai dėkoju už atsakymus. Gerbimieji, kai kitą kartą tokį mitingą rengsit, pakvieskite kokį Justiną Jarutį pakoncertuot. Antradienį Tarasovas vaikščiojo iš pačios Klaipėdos atvažiavęs, bet taip jo niekas ir neleido padainuot. Visą dieną tik šūkavot, mes, bibliotekininkai, prie tylos įpratę. Jo, ačiū jums labai, šaunu. Tai linkiu smagių, oi atsargiai, smagių žiūrėkit, nepražuvot per šitą. Neužeisite. Ne. Tai smagių jums kitų demonstracijų, kad jos būtų jums įdomios, linkiu ir. Gerai, aš jau miškiu. Suorski, gal mūdu taip susikaupkim, nustokim tuščiai filosofuoti ir pamastykime, kaip konkrečiai galėtume išspręsti bent vieną kokią nors dabartinę tos pribrendusią Lietuvos problemą. Mažerys, a jo tokia, kaip aš pats iki to nedasigalvoju, šitą reikia spręsti toj pat ir nedelsiant čia pat, nu ko pradedam? Sakyčiau, gal nuo migrantų krizės. Nu, va, ką tik pašnekėt normaliai ir toliau jau kaip niekur nieko nušnekat. Nu, nėra ant Lietuvos jokios migrantų krizės. Nu, kaip tai nėra, tai žinių nežiūrit ar naujienų neskaitot pats? Būtent, kad žiūriu ir skaitau. Būtent dėl to ir sakau, kad ant Lietuvos yra ne migrantų krizė, o migrantų galimybės. Migrantų galimybės. Bet tikrai taip, juokiasi jis čia. Kai tiek šitoj kaip iš karšto blino per snukį su delnu, taip. Mes rimti politologai. Tu aš tau... Prie temos, čia ne šeimų maršė esate. Toj flashbangai snukį įkišu. Klausyk, tu ne šeimų maršė esate. Aš tave akmenais apmėtysiu. Toj gausi praminsiu kaip policininkas aš tave. Teskime laidą. Jūs gal, gerbimas mes ir neskaitėt, kad Europos komisija imigrantų krizė įspręs Lietuvai duos 37 milijonus eurų. 37 milijonus eurų.
Nu taip, reiks nemažai pinigų jų priėmimui, apgyvendinimui ir visoms kitoms procedūroms. Išklausykit teisybę. Pas mus šiandienai dienai randasi kurtais 4000 migrantų. Taip, taip. Nu tai padalinkit tos 37 milijonus ant tų 4000, gaunasi kiek? Teisingai, kurtais po 9000 eurų ant galvos. Nu tai klausimas kyla, tai kam čia juos stabdyti, tai tegul jie plūsta čia. Kai šitokie pinigai, nu tai priimam visus. Gerai, o kur pato juos visus apgyvendinti? Viena aš asmeniškai įsipareigoju apgyvendinti pas savęs. Tegul tik duoda man tos pinigus. Atlaisvinsim senelio strybo kambarį, tegul ten gyvena kaip kvartirantas. Nu ir valgo savo pieniškas sasiskas, stebėdamasis iš nuostabos ir tokio nušvitimo, kad kaip galima iš pieno tokį skanų daiktą pagaminti. Bet tai ar aš teisingai suprantu, kad tuos migranto pinigus jūs žadat pasilikti savo? Na tai kodėl gi ne, jeigu aš gaunu vaiko pinigus, tai kodėl aš negaliu gauti migranto pinigus? Nu gerai, tarkim vieno jau taip vieną problemą išsprendėm, o ką darysime su kitais visais migrantais ir problemom? Nu, jūs pasiimsit antrą. Tikrai nepasiimsiu. Mauzeriukas, nu jisgi vienas gyvena dviejų kambarių bute, nu negi jums nereikia tų 9000? Ne, aš uždirbu kiek man reikia, man pačiam ir man pačiam vienam patinka gyventi. Nu bet jisgi mane buvot priėmęs savaitėj. Kai Sūrskinė buvo pakeitusi mano namų spiną. Vat po šito aš daugiau nebenoriu jokių kvartirantų. Vis dar pykstėt už klozėtą. Zlopametnas jūs esat. Su tokiu požiūriu jūsų, nu, jokios krizės neišspręsit. Nu, bet tai, tai jis ir taip nudergtas buvo. Jūs pats ten nelabai prisižiūrit. Užkeitimą man dar vis tiek pats esate nemažai, be to dar skolingas. Piktas žmogus, peliukas esate. Ten, kur kražantė į Dubysą Alma, kur veda kelias tilžen iš Rygos, tarp bulkų ir kukečių stūkso Kelmė, žemaičių miestą žemėj Lietuvos. Kryžiuočių raštus keitas arba girtas, atlaikė švedų antpolius kadais. Bet Kelmės miestas neiš kelmo spirtas, su savo aikštėm bokštais ir laukais. Žvelgi į foto objektyvą ir žila Kelmės praeitį matai. Kahalas buvo čia, o čia ješiva, Itzhokas meras rašė apie tai. Kai Kelmės triko, tažą žmonės rengė, miestelinai dulkėjo audžiami, o turguje arklių žirgeliai žvengė, parduodami ir perparduodami. Ir kas iš to, jei šiandien pasiklaus kas, jam atsakysim dieną ir nakčia. Iš čia Veryga eidintas Šustauskas, Kęstutis Urba irgi gimė čia. O dar seniau labai kieti žemaitę, kuriuos vadinam Lietuvos garbė. Pats Zaivišinskis ir pati žemaitė, ir dar Marcinkus, kur iš KGB. Čia Burbaičių piliakalnis mums šviečia, lyg švyturys ar saulė tarp žvaigždžių. Šis kraštas turi daug garbės piliečių, pirmiausiai Adolfą Šleževičių. Žemaičiai kaip tie ąžuolai nelūžta, ir skamba čia žemaitiška šneka. Kur teka šiaušė ir kur teka lūšna, ir kur kasdien girdi amonsaka.
saulė nusileido, jau galim baigti laidą. Jo, tieks namo grįžti tamsoj, nes policininkų švitrėliai kelio tikrai nešvies. Už tai paliekame jumis visus su šviesiomis mintimis ir viltimi pasimatyti kitą savaitę. Tiesa, dar sekmadienį pažiūrėkit savaitę su dviračio žiniomis. Iki.